Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas ir man labai džiugu sveikintis su jumis šiame YouTube kanale. Kaip visada primenu, prenumeruokite, rašykite komentarus, paspauskite patinka, tai mums labai padės ir labai labai ačiū patronams. Šiandien tema tragikomiška. Aš daug kartų esu sakęs, kad jeigu jūs iš tikrųjų norite suprasti, kas yra lietuviška politika, tai pasižiūrėkite Emilio Vėlyvo filmą Zero 3. Ir tai yra praktiškai dokumentinis filmas iš to TSPMI, tai yra Tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto studentai, galėtų mokslinius darbus rašyti, na, arba visiems 18 metų sulaukusiam asmenim, kurie eina balsuoti, šitą filmą būtina parodyti. Aišku, jūs sakysite, negali būti, juk tai yra komedija, juk tai yra šaržas, juk tai yra parodija, nieko panašaus. Šiandien aš jums parodysiu faktais, kad tai, kas vyksta Lietuvoje, toli gražu pranoksta Emilio Vėlyvio filmus. Mes atsakingai įsipareigojame neapmokestinamą pajamų dydį prilyginti minimaliai algai. Vaikus auginančios šeimos mokės mažesnį pajamų mokestį. Mūsų prioritetai konkurencinga ir efektyvi Lietuvos ekonomika. Įsilavinusi, saugi ir ori, atsakinga ir atvira Lietuvos visuomenė. Dirbanti ir uždirbanti Lietuva. Valstybė, kurioje mes ir jūs norite gyventi. Susipažinkite, kas dar nepažįsta. Tai yra tikras Radviliškio šviesulys, moralinis autoritetas, pedagogas, verslininkas, politikas Ernestas Mončiauskas. Tai yra žmogus, kuris gimė 1983 metais, Šiaulių universitete baigė kūno kultūros pedagogo specialybę. Iki 2017 metų dirbo kūno kultūros mokytojų, tai yra ruošė mūsų jaunąją kartą, na, o tada nusprendė pasukti į politiką ir į viešąjį gyvenimą. Jisai tapo Radviliškio miesto seniūnijos seniūnu, tada jisai tapo Radviliškio savivaldybės tarybos nariu, jisai netgi užėmė vienu metu administracijos direktoriaus pavaduotojo pareigas. Na, taip jau sutapo, kad jis pasirinko konservatorių partiją, vėlgi tikras šeimos žmogus, 3 kartus vedęs, na ir vėlgi taip pat atsitiktinai taip sutapo, kad jo trečioji žmona buvo įtakingo konservatoriaus dukterėčia. Mes taip didžiuojamės jumis. Na, bet žinot, tokių kadrų, tokių lyderių jaunų labai trūksta Lietuvos politikoje, dėl to partijos konkuruoja dėl kiekvieno tokio šviesulio. Paskutinėse savivaldybės rinkimuose Ernestas Mončiauskas jau kandidatavo su demokratais vardan Lietuvos. Jisai buvo ir kandidatas į merus, nepasisekė jam laimėti šių rinkimų, tačiau į savivaldybės tarybą jisai pateko. Radviliškiečiai atidavė savo balsus už šitą veržlų, stiprų kandidatą. Už valstybę, kurioje, blėt, norisi gyventi. Tiesa, šito lietuviško ąžuolo, kuris taip giliai politikoje įleido savo šaknis, paveikslė trūksta kelių štrichų. Ir tie štrichai jau nebėra tokie šviesūs. Pasirodo, kad Lietuvoje žmonės į valdžią renka vagis. Tikrąja to žodžio prasme. Ernestas Mončiauskas buvo teistas už vagystę. Jisai priklausė nusikalstamai grupuotei, kuri specializavosi autovagystėse. Tai yra, vogdavo iš automobilių ir automobilius. Ir ne tik tai magnetolas lupdavo, bet lupdavo ir automobilių dalis. Netyčinės klaidos tokios gyvenimės. Aš manau, mes jų kiekvienas turime. Jaunystės klaidos. Aš sakau, kiekvienas turime klaidų. Vienas turi už auto įvykį, kitas turi kitų problemų. Už magiukų traukimas. Geros dienos. Geležinė logika ir aukščiausi moralės standartai. Ką čia ginčytis? Politikas atsakinėja žurnalistui klausimą. Politikas yra viešas asmuo. Ir žurnalistas jo klausia apie jo biografiją ir apie jo praeitį. Politiko galvoje eismo įvykis, na pavyzdžiui, jūs nelaiku paspaudėte stabdžio pedalą ir trenkėtės į priešais važiuojantį automobilį, kuris galbūt irgi staigiai stabdė. Štai eismo įvykis. Politiko galvoje tai yra lygiai tas pats, kas vokti ir vokti ne kartą. Eigi, matvai, ką tu čia darai? Vova, vakar buvo tokias mergas, bet paėmė. Eigi, tu su kalašu. Mašinai paėmė. Ką čia galima papildomai komentuoti ir pridurti? Aš tik tai paminėsiu, kad ši grupuotė, vėlgi žurnalistų ir liudininkų pasakojimis, turėjo kai kuriuos išskirtinius bruožus. Vienas iš jų yra labai ypatingas. Tai yra, vogdami ratus nuo automobilių, jie automobilį ne ant plytų palikdavo kaip kiti, o ant 4 šampano butelių. Galiu duoti aspirino? Blėt, kaip bloga. Kaip jau minėjau, Ernestas Mončiauskas yra labai ryški Radviliškio asmenybė, apie kurį yra labai daug rašyta. Čia tiesiog pakanka pasigūglinti.
Na pavyzdžiui, 2019 metų, gegužės 29 dieną, Radviliškio kraštas rašo apie tai, kad Ernestas Mončiauskas toliau lieka kaltinamųjų suole. Pirmadienį Šiaulių apylinkės teismo Radviliškio rūmuose buvo nagrinėjama baudžiamoji byla. Joje apgaulingos apskaitos vedimu kaltinamas Ernestas Mončiauskas. Kalba yra apie sporto klubą, kuris priklauso Ernestui Mončiauskui ir apie šio sporto klubo finansus. Ir tai nėra pirmas atvejis, kai Ernestas Mončiauskas įsivėlė į skandalą susijusį su šio sporto klubu. Tai yra dar ankstesnių metų, 2018 metų, gegužės pirmos dienos publikacija portale 15min.lt peržengta riba, kadaise magnetolos vogas Radviliškio seniūnas tėvui keršyje per dukrą. Mano dukra išmetė iš karate klubo už tai, kad buvo paviešinta klubo prezidento einančio Radviliškio seniūno pareigas kriminalinė praeitis. Ištarė šokiruotas 11-metės tėvas Marius Aleksiūnas. Konservatorius Radviliškio seniūnas Ernestas Mončiauskas teigia, kad jo klube tiesiog vienu vaiku buvo per daug. Taip, elgtis nesąžininga. Prieš FNTT Mončiauskas teismo laimėjo ir dar vieno teistumo išvengė. Bendrai, kai mes kalbam apie Lietuvą, tokie dalykai kaip finansiniai nusikaltimai, vagystės, ten kriminalinė praeitis didžiulio įspūdžio žmonėms nedaro. Jie balsuoja, kartais netgi atrodo, kad jie jaučiasi, kad va čia tikrai savas vyras elgiasi lygiai taip pat, kaip dalis mūsų elgiasi. Bet didžiausios problemos Ernestui Mončiauskui iškilo ne dėl vagysčių. Pasirūpinsime beglobiais gyvūnais ir sukursime sistemą, kaip juos apsaugoti. Žadėjęs gyvūnais rūpintis, Mončiauskas kartu su šešiais draugais pareigūnams įkliuvo dėl žiauraus elgesio su jais ir sulaukė bendros 30 tūkstančių eurų siekiančios baudos. Gyvam šernui surištam kelių vyrų laikomam buvo traukiamos, karpomos ir traukiamos iltis. Dar vienas epizodas, tai kai iš narvelio išleista audinė paleidžiama draskyti šunims. Ir tai dar ne viskas. Trečias atvejis, tai kai vietnamietiška kiaulė, taip pat pririšta, buvo pjudoma medžiokliniais šunimis, o po beveik pusvalandžio draskimosi, ji buvo tik tuomet jai perpjauta gerklė ir gyvūnas nugaišo. Jėzau Kristau. Ateikit čia, panos, aš jums, blėt, parodysiu Lietuvą. Tai rezumuokime, bet aš labai noriu, kad jūs įsiklausytumėte. Nusikaltėlis teistas už vagystės, priklausęs grupuotei, jisai tampa žinomu Radviliškio politiku. Žmonės už jį balsuoja, du kartus įrenka į savivaldybės tarybą su dviem skirtingomis partijomis. Jisai dirba Radviliškio seniūnu, jisai dirba Radviliškio administracijos direktoriaus pavaduotoju, kol galų gale vėl sėda į teisiamųjų suolą už gyvūno kankinimą. Tai yra gyvam šernui 40 minučių grupė asmenų lupa iltis. Pjauna tas iltis, gyvūnas aišku žviegia, visa tai yra nufilmuojama. Nu, nichuja sibi skirma, aš to tikrai nesugalvočiau. Policija šį įrašą randa tirdama kitą nusikaltimą. Ir aišku, šis įrašas patenka į žiniasklaidą, patenka į socialinius tinklus, jis sukelia didžiulę audrą. Tuo metu man taip pat teko matyti šitą įrašą ir aišku, kad tai yra pasibaisėtini vaizdai. Net ir labai norėdamas, aš jų į YouTube įdėti tiesiog negalėčiau, nes YouTube'as tokį turinį blokuotų. 2023 metų, gegužės 23 diena, Radviliškio tarybos narys nuteistas už žiaurų elgesį su gyvūnu. Byla priverčia aiktelėti. Jum jau matytas Ernestas Mončiauskas, vėlgi šiek tiek papasakota apie bylos priešistorę, o čia jos detalės. Rovė ir karpė šerno iltis. Bylos duomenimis 2017 metų vasarą vyrai uždaroje teritorijoje kankino šerną. Gyvūną jie laikė pargriovę ant žemės surištomis priekinėmis kojomis. Vienas iš jų įkišo šernui pagalį į burną ir taip jį pražiodė. Kitas ėmėsi darbo, replėmis lupo šerno iltis ir jie skarpė. Pagaliu iškritus iš šerno burnos, vienas iš vyrų juo trenkė šernui per snukį, o vėliau šie veiksmai buvo tiesiami, gyvūnas buvo suluošintas. Bylos duomenimis politikas Ernestas Mončiauskas rankomis ir kojomis keliu laikė prie žemės prispaustą šerno sprandą. Mončiauskas užgulęs šerną kairę koją laiko jį prispaustą prie žemės, dešinė ranka laiko įsikibęs į dešinę šerno ausį, o kairė ranka įsirėmęs laikosi į šerno sprandą, taip neleisdama šernui judėti. Atsisukęs į filmuotoją, Dauni garsiai juokiasi, rašo teismo nutartyje. Jo draugas viso įrašo metu rusiškai kalbėjo. Kas per žmonės, nu kaip taip galima, pasakykit man, Donatas. Ką jūs čia darote, pasakykite man. Ką čia darot? Ar visai nupratėjot?
Kas čia dabar? Aš čia neprieko. Čia taip ir buvo. Mes jį taip radom. Aš jums sakau, viskas kaip Emilio Vėlyvio filmuose. Norit tikėkit, norit ne, bet būtent taip savo veiksmus paaiškino politikas. 2023 m. gegužės 25 diena, portalas ETA+LT, Ernestas Mončiauskas, mano šeima patyrė nesuvokiamą žmonių žiaurumą. Pasirodo, kad šioje istorijoje, kur 40 minučių kankinamas gyvūnas, būtent Mončiausko šeima patyrė nesuvokiamą žmonių žiaurumą. Na ir čia ETA+ cituoja labai ilgą Mončiausko Facebook įrašą. Pirmoje jo dalyje politikas skundžiasi, kad jo šeima buvo nepagristai užsipulta. Ar nors vienas iš jūsų, kuris parašėte tuos baisius komentarus, žeminančius, menkinančius ir įžeidžiančius mano šeimą, suvokite, kiek skausmo sukėlėte mano šeimai, kuri yra visiškai nieko dėta. Visi jūsų straipsniai ir komentarai visada liks viešojoje erdvėje, kurią skaitys mano vaikai ar jų klasiokai, kur mane vadinate iškrypėliu, sadistu, sruta, šlerva ir taip toliau. Aš tik tai priminsiu, kad tai rašo žmogus, kuris yra teistas už vagystės, kuris yra nusikaltėlis, kurio reputacija ir taip yra itin prasta. Prakeiktas išpera. Sumautas bailys. Na ir toliau yra aprašomos bylos aplinkybės pasak Ernesto Mončiausko. Faktai, kurių niekas nežinodamas nuteisė mano šeimą. 2017 metais man ir kitiems asmenims atvykus į 7 hektarų teritoriją, kuri yra aptverta tvora ir spigliuota viela viršuje, paleidome šunis jiems išsilakstyti teritorijoje. Neilgai trukus išgirdome lojant šunis. Tai išgirdę pamatome, kad šunis kažką surado. Ateidami pamatėme, kad visi šunys susirinkė ir loja prie tvoros. Toje vietoje buvo įsipainiojęs šernas į tvorą bei spigliuotą vielą. Jis jau buvo pasilpęs, tačiau reaguodamas į šunis kažkiek dar draskėsi tinkle. Šerno kojos buvo įsipainiojusios į tinklą. Taip pat viela buvo aplink snukį ir aplink galvą. Šernui kraujavo iš burnos, taip pat matėsi sukrešėjusio kraujo. Iš viso to nusprendėme, kad šernas yra įsipainiojęs jau seniai, greičiausiai ne vieną dieną. Labai ilgas įrašas, aš jį sutrumpinsiu ir rezumuosiu savo žodžiais. Jūs matote pirminį šaltinį, galite susirasti ETA+ tekstą. Kaip jūs įsivaizduojate, jeigu ateina žmonės, kurių daugelis yra medžiotojų, ir pamato štai tokį nusilpusį šerną, kuris kankinasi, kuris kraujuoja, kuris, kaip jie teigia, įsipainioja netyčia vieloje ir tvoroje. Ką jie darytų? Aš tik tai priminsiu, kad skirtingai negu kitų gyvūnų, Lietuvoje šernų medžioklės sezonas tęsiasi visus metus. Tai yra, jeigu tu esi medžiotojas, jeigu tu matai sužeistą žvėrį, kurį tu gali sumedžioti be jokios abejonės, tu tiesiog paimsi ir jį nušausi tam, kad jis nesikankintų. Viskas labai paprasta. Tačiau čia iškyla neįtikėtina versija. Tai yra, Mončiauskas pradeda pasakoti apie tai, kad jam labai pagailo šerno. Ir tada jie kreipiasi į pažįstamą veterinarą, kuris tiesiog sėdo į automobilį, atvažiavo pas juos tam, kad išgelbėtų šitą šerną, apžiūrėjo šitą šerną ir pamatė, kad šitam šernui yra nulūžusi iltis. Ir kad jeigu dabar tos iltės papildomai nenukirpti arba tos iltės nepašalinti, tai šernas dėl to turės problemų. Dėl to veterinaras suleido štai šitam nusilpusiam ne vieną dieną kraujuojančiam šernui specialių migdomųjų. Tas šernas buvo tokiu būdu apsvaigintas, jisai skausmo nejautė, tada jam buvo išrauta štai ta iltis ir jis buvo paleistas ir tokiu būdu šernui buvo išsaugota gyvybė. Aišku, niekas tokiomis pasakomis nepatikėjo. Ką tu jam padarėjai? Aš! Marija, švenčiausia, tu gal durnas! Mes jį taip radom prikaltą, aš jį bandau naimt nuo kryžiaus! Prieš jūs yra laikraščio Lietuvos rytas. Straipsnis, beje, labai simbolinio pavadinimų rubrika, užrybis, na ir Eriko Mončiausko nuotrauka, straipsnis vadinasi Medžiotai smaginasi kankindami gyvūnus, 2023 m. gegužės 18 diena. Viso straipsnio necituosiu, tik jo dalį. Veterinaro net nebuvo. Byloje teisėmiesiems palankius liudijimus teikęs veterinarijos gydytojas Petrauskas išgirdo nepalankę žinią. Teisėjo kolegė nusprendė atskirą nutartimi kreiptis į prokuratūrą, kad būtų įvertinti liudytojo per ikiteisminį tyrimą ir teisme duoti parodymai. Matys tvirtino, jog Mončiausko iškviestas į įvykio vietą suleido šernui vaistų nuo skausmo ir uždegimo, o vėliau konsultavo, kaip reikėtų rauti ir kirpti neva sužalotas iltis. Apie neva sutiktą paslaugą jis įrašė ir savo registracijos žurnale, bet pažymėjo 8 dienomis vėlesnę datą. Ne viename įraše nematyti veterinaro nesigirdi jo balso.
Todėl teismas nusprendė, kad Petrausko tądien kankinant šerną sodyboje net nebuvo. Prieita prie išvados, kad liudytojas taip siekia padėti teisėmiesiems išvengti baudžiamosios atsakomybės. Melagis! Čia yra lygiai ta pati situacija, su kuria aš susidūriau, pavyzdžiui, Šviniaus byloje, kai yra ne tik tai įžūliai meluojama teismui, bet ir tie melai yra visiškai nelogiški, jeigu tu bent šiek tiek įjungi kritinį mąstymą. Na, pabandykime dabar įsivaizduoti ne veterinarą, o paramediką, greitosios mediką, kuris yra kviečiamas į kažkokio įvykio vietą. Guli ant žemės žmogus, kuriam reikia pagalbos. Galbūt tai yra, pavyzdžiui, širdies masažas, kurį reikia daryti. Na ir šalia yra apstoję žmonės, kurie neturi jokio medicininio išsilavinimo, kuriem reikia konsultacijų, jie bando jį gaivinti, ten galbūt sulaužo jam krūtinės lastą ar šonkaulius ar panašiai. O visa tai fiksuojantis vėlgi mobiliojo telefonu, ten keliasdešimt minučių asmuo, niekur neužfiksuoja, kad medikai yra atvykę, kad jie kažką kalba, kad jie kažkur dalyvauja. Tačiau po kurio laiko medikai sako, ne, ne, tai mes atvažiavome, mes ten kontroliavome viską, mes viską pasakojame, negali tai būti, lygiai tas pats ir čia. Jeigu veterinaras iš tikrųjų būtų atvykęs, tai be jokios abejonės jis ir turėtų viskam vadovauti. Jis ir turėtų tada šalinti šitam šernui iltį, jeigu apskritai yra kokia nors net ir teorinė situacija, kai tą reikėtų daryti. Akivaizdu, kad gyvam šernui niekas iltės neraus dėl to, kad rūpinasi jo sveikata ir jo gerovė. Priežastis yra visai kita. Jum jau matytas Delfi straipsnis, cituoju, ruošia šunis medžiokliai. Teismas konstatavo, kad joks medis ant tvoros neužkrito ir šernas į teritoriją pateko tikrai ne taip, kaip kaltinamieji pasakojo, o veterinaras, kuris yra asmeninis Ernesto Mončiausko pažįstamas, ten nebuvo atvykęs. Tu negirdi, mums reikia grynų šiandien. Šiandien? Dar grinais? Uždeklaruosi kaip paskolą. Išimsi iš kasos. Ir paskolinsi mums. Gausi veterinarijos pažymą. Arba negausi. Be to, veterinaras, kuris gali turėti problemų dėl melagingo liudijimo, teismuose painiojasi, kuri šerno iltis neva buvo nulūžusi. Prokurorų teigimu, gyvūno dantys buvo išrauti ir apkarpyti tam, kad šernas nesužalotų vyrų medžioklinių šunų, Sibiro laiko, o viso to reikėjo šių šunų dresavimui. Šunys geriausiai pažįsta žmonės. Beje, čia nepadarykite klaidos, patys medžiotojai aiškiai atsiriboja nuo tokio žiauraus elgesio su gyvūnais. Tai niekaip nesusiję su jokiomis medžioklės tradicijomis ir tai draudžia įstatymai. 6 iš 7 nuteistųjų, taip pat ir Mončiauskas, medžiotojai. Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija sako, kad toks nuteistųjų elgesys meta juodą dėmę ant visų medžiotojų ir griežtai smerkia tokį elgesį su gyvūnais. Medžiotojų bendruomenė tokius atvejus vertina vienareikšmiškai neigimai. Tai nesusiję su jokia medžioklės etika ar juolab moralė. Byla prasisuko per visus teismus ir prieš keletą mėnesių Lietuvos aukščiausiasis teismas galutinė neskundžiama nutartimi, atmesdamas kasacinį skundą, aiškiai pasakė, kad Ernestas Mončiauskas ir kiti asmenys yra nubausti už gyvūnų kankinimą, teisėtai laikantis įstatymų byloje padėtas taškas. Na ir atrodytų, kodėl aš apie tai kalbu, kas norėjo, kam įdomu, pasižiūrėjo, kodėl dabar aš gaištu jūsų visų laiką. Atsakymas yra labai paprastas, todėl kad tai yra tik tai priešistorė. Dabar prasideda pagrindinė epizodo tema. Aną pavasarį, labai gražų gegužės mėnesį, aš buvau visiškai viena sodyboj ir ten, aišku, stebėdavau gyvūnus per dienas, klausiausi paukščių ir staiga kažkaip socialiniam tinkle gyvūnų teisių gynėjai iš įvairių gyvūnų globos organizacijų ėmė viešinti įvairius Radviliškio šaltinius, įvairias Radviliškio žiniasklaidos priemonės, cituojančias teismo nutartį šitam žmogui ir su be galo smulkiausiomis detalėmis aprašant tą vykdytą nusikaltimą, kuris buvo nufilmuotas ir už kurį jisai buvo nuteistas. Jeigu aš būčiau galėjusi kažkaip išveikti tą stresą ir jį išleisti ir su kažkuo pasišnekėti, aš manau, kad mano reakcija nebūtų buvusi tokia baisi. Bet aš buvau visiškai viena ir tie visi vaizdai, kurie tikrai buvo labai detaliai aprašyti, nu jie mane iš tikrųjų labai labai stipriai sukrėtė. Tai yra Ilzė Butkutė, rašytoja, visuomenininkė, esu ją kalbinęs epizode apie Vilniuje neteisėtai kertamus medžius. Na, tai yra žmogus, kuriam iš tikrųjų labai rūpi aplinkosauga. Gyvūnai, jeigu jūs užeitumėte, pasižiūrėtume jos socialinius tinklus, jūs pamatytumėte, kad jin labai daug rašo apie savo augintinius. Ir tai yra žmogus, kuris štai susipažinę su Mončiausko istorija, parašė tokį įrašą savo Facebook paskyroje.
Štai čia šis 2023 metų gegužės 22 dieną Ilzės Butkutės Facebook paskyroje pasirodęs įrašas. Jis yra pakankamai ilgas, aš kelias vietas pacituosiu, mes prie jo dar grįšime, galite jį susirasti, jis yra viešas, arba galite tiesiog susistabdyti kadrą ir paskaityti viską. Na, Ilzė rašo, pasidalinkite, nes per čekučių skandalą nebesimato daug kruopesnių valdininkų nusikaltimų. Dalinkitės, nes šis jau 14 kartų teistas valdininkas, mano kuklių požiūrių galimai moralinis iškrypelis, vardan Lietuvos demokratas Ernestas Mončiauskas turi žmoną ir regis mažą vaiką. O jei galimai moraliai supuvęs vyrelis savo sadistinius iškrypimus jau tenkino sykį 2-3, tai veikiausiai bus ir ketvirtas. Tad dalinkitės profilaktiškai, kad jo artimiesiems netektų patirti šio galimai sadisto išmonių. O gal šio genijaus žmona Lina Mončiauskinė viską žino, toleruoja ir teisina, gal neatsveikina tokius vyrelio pomėgius, ar gal net ir pati prisideda? Na ir toliau yra rašoma apie tai, kas įvyko. Na, išvardinami asmenys, kurie yra nuteisti baudomis nuo 2500 iki beveik 10 tūkstančių eurų. Visa tai yra žiniasklaidoje, tiesiog yra citatos. Na ir toliau yra rašoma. Jei kažkas ripuos, kad nepozityvų viešinti tokius ir panašius vertybinius sružmogius, beje tikrai to žodžio prasme išlaikomus mokesčių mokėtojų, tai kalsiu atgalia ranka tokią žuvį, kad ripuotojas užsižaksės. Šitos šaikos ir jų nusikaltimo atveju kalbam apie patologinį savitikslį, galimai psichopatinį iškrepliškumą gyvūnų atžvilgių. Visi toleruojantis tai yra bendrininkai, visi, kurie žinojo ir tylėjo, yra bendrininkai. Būtent todėl miniu ir genijaus žmoną. Jei jį žinojo, ji buvo bendrininkė. Jei nežinojo, tai pupa sužinok apie savo vyro pramogas ir nešku dažiu žaibo greičiu. Nelauk, kol jos sadistiniai polinkiai išsiprojektuos į vaiką ar vaikus. Po skriptum žmonės rašo, kad jis Radviliškį treniruoja vaikus. Ta prasme, tėvai, kas iš jūsų vestų vaiką pas žmogų teista už nenusakomai žiaurų elgesį su gyvūnais? Švelniai tariant, savotiškas pasirinkimas. Dar rašo, kad per vaikų būrelį suvedinėja sąskaitą su tėvais, kurie jam primina kriminalinę praeitį. Nuoroda komentaruose. Na ir čia yra užtaginti ir žiniasklaidos priemonės užtagintos ir Radviliškio švietimo sporto paslaugų centro sporto skyrius. Toliau, antras postscriptum, aptikau informacijos, kad jis prieš tai teistas už vagystės, prieš tampant Radviliškio miesto seniūnų. Ta prasme, vogė iš radviliškiečių, tada nuėjo vadovauti Radviliškiui. Kaip sakoma, win-win. Trečias postscriptum, tikrai toks jausmas, kad pragaro šlervos lipa į žemę ir nebesimaskuodami vaikšto tarp mūsų. Menkystė, susitaikymas ir bailumas tik padeda jiems tarpti. Ko jūs bijote? Traukite visas moralinės gangrenas į dienos šviesą. Visos lervos bijo šviesos. Kaip gerai pasakyta. Jo, o ką jį pasakė? Šiuo įrašu pasidalinta beveik 900 kartų. Tai yra labai daug žmonių atrado šiame tekste lygiai tas pačias mintis, kurias patys turėjo vertindami štai šitą situaciją. Na ir vėlgi, kas atsitiko, Mončiauskas kreipėsi į teisėsaugą. Čia nieko keisto. Į teisėsaugą Mončiauskas ir jo žmona kreipėsi dėl pačių įvairiausių priežasčių, netgi partija, tą pačią demokratų partiją, jie padavė į teismą dėl to, kad ši partija nevatai neturėjo teisės jų pašalinti iš savo gretų. Teismą pralaimėjo, Vilniaus apylinkės teismas atmetė tokias pretenzijas, tačiau kur kas lengvesnis taikinys pasirodė štai ši moteris, rašytoja visuomenininkė. Ir buvo kreiptasi ne civilinė tvarka, o buvo kreiptasi į policiją, tai yra pradedant baudžiamąją bylą. Na ir vėlgi, tai nėra kažkokia nauja praktika, net ir šiuo metu aš pats esu iki teisminėme tyrime. Tai yra, jeigu jūs prisiminate Mantas Kizelevičius, apie kurį aš dariau epizodą ir netrukus pasirodys naujas epizodas, na jisai net nesivargino kreiptis į teismą civilinę tvarką, vėlgi reikėtų mokėti pačiam už advokatus, pralaimėjus reikėtų apmokėti mano teisinės išlaidas, o jos didelės, na pavyzdžiui, Šviniaus byloje mes kalbame iš abiejų pusių apie 14 tūkstančių eurų, bet labai paprasta, tu parašai pareiškimą policijai, na ir policija už mūsų visų, tai yra už mokesčių mokėtojų pinigus, pradeda tai tirti, prasideda ikiteisminis tyrimas, iš pradžių prasideda informacijos patikrinimas, vėlgi, kaip ir sakiau, mes visi už tai sumokame, o asmo, kuris kreipiasi, visą tai tiesiog stebi, nieko nerizikuodamas. Čia aišku reikia pabrėžti, kad yra baudžiamojo kodekso 236 straipsnis, melagingas įskundimas arba pranešimas apie nebūtą nusikaltimą. Tas, kas melagingai skundė įstaigai ar pareigūnui turinčiam teisę pradėti baudžiamąjį persekiojimą nekaltą asmenį, kaip padariusi nusikalstamą veiką, jeigu dėl to šis asmo pradėtas persekioti arba pranešė apie žinomą
pakankamai nebūtą nusikaltimą, baudžiamas viešaisiais darbais arba bauda arba laisvės atėmimu iki 2 metų. Mes jau turėjome panašių situacijų, pavyzdžiui, darėme epizodą apie Živilę Pinskuvienę, Širvintų merę. Ir aišku, iki teisminis tyrimas, kurį jinai pradėjo prieš Facebook komentatorių, buvo nutrauktas, bet reikėjo padaryti dar vieną žingsnį ir būtent kreiptis į policiją ir prašyti lygiai taip pat prokuroro prižiūrėti iki teisminį tyrimą dėl melagingo pranešimo apie nusikaltimą. Galbūt tai paskatintų štai įvairiaus plauko veikėjus atsisakyti kreiptis į policiją, tai yra taikyti ultima ratio kraštutinę priemonę baudžiamąją teisę tais atvejais, kai akivaizdu, kad jie tai daro vien tik tai norėdami užčiaupti savo kritikus, įbauginti, spausti ir gąsdinti. Ir aš iš tikrųjų mačiau begalę ir mirties linkėjimų, ir skatinimų žaloti šitą poną, ir nu, tikrai labai tokių komentarų, kurių tikrai turinys būtų BK. Bet mano žiniomis, iš visiškai visų apie jį viešai pasisakiusių asmenų, aš esu vienintelis žmogus, kuris sulaukia va tokio persekiojimo. Man atrodo, kad čia atsakymas daug paprastesnis. Kažkada Ilzė parašė knygą, kuri sulaukė didžiulio populiarumo, Atleisk savo šefą, ir jos viršelyje yra Paršiukas. Na ir jis labai matyt primena šerną ir akivaizdu, kokie yra santykiai Mončiausko štai su šiais gyvūnais. O man atrodo, kad žmonės myli kiaulės. Na, o jeigu mes kalbėtume rimtai, tai vėlgi tarsi nėra temos. Gali kiekvienas kreiptis į policiją. Policijoje dirba protingi pareigūnai, jie viską išsiaiškins. Šiuo atveju kreipiasi asmuo, kuris padarė žiaurų teisės aktų pažeidimą. Tai yra, jisai žiauriai elgiasi su gyvūnais, be jokios abejonės tai sukelia emocijas, apie tai rašo žiniasklaida, tai yra labai vieša tema. Asmuo yra taip pat viešas, tai yra politikas, jo tolerancija kritikai turi būti na, labai labai didelė, žodžiu, yra teismų praktika. Jeigu mes pasižiūrėtume 154 straipsnį baudžiamojo kodekso šmeištas, na labai sudėtinga šmeištą įrodyti, nes ten reikia įrodinėti labai daug dalykų. Pavyzdžiui, tiesioginė tyčia, kad asmuo paskleidė ne tik tai informaciją, kuri gali žeminti kitą asmenį, ne tik tai informaciją, kuri yra neteisinga, bet jisai žinojo, kad skleidžia neteisingą informaciją ir sąmoningai siekia pažeminti kitą asmenį ir taip toliau. Reikia motivaciją įrodinėti. Žodžiu, atrodytų, kad taip kaip ir mano atveju, aš esu visiškai įsitikinęs, policija visą tai išsiaiškins, bus padėtas taškas. Na ir nepaisant to, kad tai erzina, tu supranti, kad tai yra viešumo kaina. Pernai, rugpjūčio gale, į mane kreipėsi policija iš Vilniaus. Ir aš buvau tada iškviesta į pirmąją apklausą ir policijos tyrėjų elgesys buvo be galo adekvatus. Mes kažkaip bendrai atrodo matėm tą situaciją vienodai, kad aš išsakiau nuomonę, aš vertinau viešą asmenį, bet vis tiek tas tikrai neslėpsiu, kad pats procesas nėra malonus, nes, pavyzdžiui, atėjus į apklausą yra vykdomas tas vadinamasis kompiuterio ir telefono išėmimas. Aš turiu atiduoti policijai įrankius, kuriais buvo padaryta nusikalstama veika. Iki teisminis tyrimas pradėtas Radviliškyje, bet kadangi aš, pavadinkim, nusikalstamos veikos metu buvau Molėtų rajone, tai pagal nusikaltimo vietą jie siunčia tai prokuratūrai, tai iki teisminį vykdo Utenos prokuratūra ir aš bendravau su Molėtų tyrėjais, dabar bendrauju su Utenos tyrėjais. Tas, vat, kai aš daviau pirmosius parodymus Vilniuje, iki teisminis buvo perkeltas į Molėtus ir be galo ilgą laiką buvo tyla. Aš pradėjau pati skambinėti, pati domėtis, pati bandyti susirasti, kuri tyrėja šiuo metu vykdo tyrimą ir paklausti, kada manęs reikės atvykstant antrą kartą duoti parodymus ar trečią kartą. Nes aš gyvenu Vilniuje, studijuoju Kaune ir dabar vat, važinėti tame tarpe į Molėtus, tai toks labai, nu iš tikrųjų, tai yra nepatogu ir tai yra ir brangu ir visaip kaip kažkaip nežalesis kursas, pavadinkim taip. Ir jau tada ėmė pasijusti toks, sakyčiau, nemandagus bendravimas, nes kai aš vienos iš tyrėjų, tos tyrėjos nuolat keitės ir aš vienos iš tyrėjų paklausiau, o kiek dar čia viskas gali trukti ir man tiesiog taip yra, na, užmetama, kad aš jums neiškeregė. Tai dabar aš, pavyzdžiui, jau žinau, kad iki teisminiai tyrimai turi nustatytas trukmę savo terminus ir toks iki teisminis, kaip dėl mano nevašmeižiančio įrašo, tai jisai turėjo baigti per 3 mėnesius. Šiuo metu šis iki teisminis trunka 11 mėnesį. Ir man yra aiškiai pasakyta, kad jisai tęsis dar ir toliau. Tai vienu tas užvilkinimas to iki teisminio jau yra labai toks nemalonus faktorius. Kitas dalykas buvo, kad aš iš tikrųjų ankstesnės tyrėjos buvau
taip mandagiai pasakysiu, labai labai aktyviai skatinama skambinti pareiškėjų advokatei, kuri mano žiniomis yra ir pareiškėjo sesuo, bendrauti su ja, tartis tarpusavį ir susimokėti. Ir kai aš taip, yra toks pasakymas įjungti blondinę. Ir aš įjungiau blondinę ir aš nuolat vat, tiesiog praleidžiu prausis, kai man tyrėja vis skatina ir skatina, vis sako, susisiekit, aš jums atsiunčiau kontaktus, aš jums atsiunčiau e-mailą, aš jums atsiunčiau telefoną, skambinkit pareiškėjo advokatei, tarkitės tarpusavį. Ir kai aš vis nuleidžiu, negirdom visą tai, tai man galiausiai buvo pasakyta, kad čia yra paskutinis šansas jums išvengti teistumą. Tai aš asmeniškai tai traktuoju kaip spaudimą, nes mano vertinimu tyrėjos pagrindinis uždavinys yra iš tikrųjų išsiaiškinti tiesą ir objektyviai vykdyti tyrimą, o ne dirbti akivaizdžiai vienai pusiai, siekiant jai finansinės naudos. O Ilze, kodėl nepaskambinai ir nesusimokėjai? Dabar gal problemų nebūtų? Nes, Skirmantai, aš manau, kad aš turiu principus. Ir jeigu atvirai, iš to, kiek aš save pažįstu, man yra neįsivaizduojamas scenarius, kad aš skambinčiau atsiprašyti tokio žiaurumo nusikaltimą dariusiam politikui, atsiprašyti už tai, kad tie visi aprašai jo nusikaltimo sukėlė man, iš tikrųjų, aš manau, kad traumą sukėlė ir aš manau, kad tie aprašymai pasirodė žiniasklaidoje, iš tikrųjų traumavo labai daug žmonių. Ir aš dar jam turėčiau už tai susimokėti. Aš nelabai įsivaizduoju tokio scenarijų. Čia aš iš karto parodau Lietuvos Respublikos baudžiamojo proceso kodekso 176 straipsnį. Iki teisminio tyrimo terminai. Iki teisminis tyrimas turi būti atliktas per kuo trumpiausius terminus, bet ne ilgiau kaip. Taigi čia yra maksimalus leistini terminai. Dėl baudžiamojo nusižengimo per 3 mėnesius, dėl nesunkių, apysunkių ir neatsargių nusikaltimų per 6 mėnesius, dėl sunkių ir labai sunkių nusikaltimų per 9 mėnesius. Jūs turbūt suprantate, kas yra sunkus ir labai sunkus nusikaltimas. Mes kalbam apie nužudimus, mes kalbam apie sunkius kūno sužalojimus, mes kalbam apie išprievartavimus ir panašiai. Ir čia, šalia to, yra Ilzės Butkutės Facebook įrašas apie nusikaltėlį politiką, kuris iki teisminėme tyrime yra tyriamas ilgiau, negu baudžiamo proceso kodeksas leidžia tirti sunkius ir labai sunkius nusikaltimus. Na, įdomu kodėl. Ir štai prieš keletą savaičių, vėlgi, iki teisminis tyrimas tuo nepasibaigė, jisai tęsiasi, tačiau Ilzei Butkutei buvo pareikšti įtarimai. Taip, man buvo pareikšti įtarimai, būtent šmeištu. Įtarimų sudėtyje yra tokie žodžiai kaip genijus ir aš turėsiu kažkokiu būdu įrodyti, kad žodis genijus nėra šmeištas. Įtarimų sudėtyje yra retoriniai klausimai, kurie yra klausimai, jie yra neteiginiai, bet jie priskirti prie šmeišto. Yra tokių aštresnių mano ir literatūriškai, sakyčiau, skambių pasisakymų, tokių kaip pragaro lervos. Vėlgi man įdomu įsivaizduoti teismo salę ir kaip aš bandysiu teismo salėje įrodyti, kad frazė pragaro lervos nėra šmeištas, tai kad tai yra metafora apibendrinanti. Matote mano rankas? Jos visos kruvinos. Tu kalbi metaforomis. Tik nereikia tos poezijos. Ką reiškia toks įtarimų pareiškimas? Tai ne tik tai reiškia, kad Ilzei Butkutei gresia teistumas. Aš priminsiu, kad Lietuvos Respublikos baudžiamasis kodeksas už šmeištą numato net laisvės atėmimą tam tikrais atvejais. Bet reiškia, kad jau dabar jinai patiria didžiulius nepatogumus. Pirmiausia, teisėsauga areštavo jos turtą tam, kad būtų galima patenkinti potencialius ieškinius, turtinės pretenzijas iš Mončiauskų šeimos. Vėlgi, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad Mončiauskas padaręs nusikaltimą ir už jį sumokėjęs ten 3 tūkstančius, kiek daugiau negu 3 tūkstančius eurų baudos, jisai perspektyvoje iš Ilzės Butkutės, jis ir jo žmona gali gauti netgi daugiau ir likti pliuse. Nesvarbu, kad jis padarė nusikaltimą ir nesvarbu, kad Ilzė Butkutė tiesiog viešai sureagavo į tą nusikaltimą. Taip veikia mūsų teisėsaugos institucijos. Ir jeigu jums atrodo tai keista, tai aš priminsiu savo vėlgi atvejį, kad Vilniaus apygardos teismo sprendimu aš Šviniui turiu sumokėti daugiau, negu jisai sumokėjo bet kada už bet kurį savo padarytą nusikaltimą. Tai yra, jisai vieną kartą sėdėjo, 7 kartus teistas, 6 kartus jisai atsipirko baudomis. Ir visos tos baudos buvo, na, iki 2,5 tūkstančio. Aš jam turiu sumokėti daugiau, kad kalbėjau apie šitos nusikaltimus.
nusikaltimus. Na, tai yra visiškas absurdas, tai yra visiškas teisinis nihilizmas, bet tokia yra reali situacija. Mažo to, ne tik tai yra areštuotas Ilzės Butkutės turtas, bet jai yra pritaikyta kardomoji priemonė. Tai yra rašytinis pasižadėjimas neišvykti. Vėlgi, ką tai reiškia žmonių kalba? Tai reiškia, kad jinai turi nurodyti, kur jinai gyvena. Jinai, jeigu nori išvykti ilgiau negu 7 dienom, čia Lietuvoje jinai apie tai turi informuoti pareigūnus. Na, o į užsienį iš viso neturi teisės išvykti. Jeigu jinai sugalvotų išvykti į užsienį, jinai turi informuoti teismą ir pareigūnus. Na, ir teismas ir pareigūnai tada spręstų, ar jai tokį leidimą suteikti, atsižvelgiant į priežastis, kiek jos yra rimtos. Neįmanoma. Mūsų atveju viskas įmanoma. Prieš jūs yra tiksli citata, už ką pareikšti įtarimai Ilzei Butkutei. Aš cituoju. Žodžiai iškrypelis, supuvęs, sadistas, moralinio savartino žemiausias sluoksnis, srūtžmogis, srūta, žmogaus nuoplova, pragaro lerva, moralinė gangrena, patologinis, savitikslis, psichopatinis iškrypeliškumas, genijus, 14 kartų teistas, pateikė neigiamą, žeminančią, menkinančią, konstatuojamą pobūdžio informaciją apie nukentėjusį Ernestą Mončiauską. Čia trumpam sustokime. Kitaip tariant, Utenos prokurorai ir policijos pareigūnai mano, kad kai tu kalbi apie nusikaltelį, pabrėžiu, tai yra teismo sprendimas, dabar jau yra visos instancijos perėjusios, tai yra ir aukščiausio teismo instancija taip pat, kasacinė instancija, taip kad byloje padėtas taškas, nusikaltimas yra įrodytas. Kai tu kalbi apie nusikaltelį ir apie žiaurius jo veiksmus ir apie nusikaltimą, tu negali sakyti, kad tai yra supuvęs žmogus, dėl to, kad tu taip jį įžeisi, mažo to, tu už tai pats būsi patrauktas baudžiamojon atsakomybėn. Kai tu kalbi apie asmenį, kuris yra nuteistas už gyvūno kankinimą, tu negali naudoti žodžio sadistas, nes tu taip įžeisi nusikaltelį ir pats būsi patrauktas baudžiamojon atsakomybėn. Tau bus pareikšti įtarimai ir tu gali netgi sėsti už grotų. Kai aš tai paskaičiau, na, iš tikrųjų norisi griebtis už galvos. Mes, aišku, Ilzei Butkutei padėsime. Tai yra Karolis Rugys, advokatas, imasi šitos bylos, mes iš tikrųjų apie tai kalbėsime, bet pradžiai jūs turite suprasti, na, kas vyksta, kiek tai yra absurdiška. Ir aš čia šiuo atveju kalbėsiu ne savo vardu, aš tiesiog pasižiūrėsiu į Lietuvos aukščiausiojo teismo praktiką ir dar paprasčiau, aš pasižiūrėsiu į Vilniaus universiteto teisininkų išaiškinimus. Nuo jos ir pradėkime. Vilniaus universiteto teisės klinika. Straipsnis baudžiamoji atsakomybė už šmeižimą, balanso tarp žodžio laisvės ir teisės į garbę ir orumą paieškos. Neišsigaskite, visko neskaitysiu, bet viena vieta čia yra esminė. Nuomonės ir informacijos atskirimas teismų praktikoje. Kvalifikuojant veiką pagal baudžiamojo kodekso 154 straipsnį, kuris ir numato atsakomybę už šmeištą, svarbu atriboti informaciją, tai yra faktus ir duomenis, nuo nuomonės. Lietuvos aukščiausiojo teismo praktikoje pažymima, kad bendraja prasme informacija reiškia žinia, tai yra duomenų faktų konstatavimą apie asmenį, jo veiksmus, elgesį ar reiškinius įvykius. Duomenims faktams taikomas tiesos kriterijus. Jų egzistavimas gali būti patikrintas įrodymais ir objektyviai nustatytas. Tikrovės netitinkanti, galinti paniekinti ar pažeminti asmenį informaciją, tai žmogų diskredituojančios pramanytos ar klaidingos žinios. Teismų praktikoje nuomonė suvokiama kaip kokių nors faktų supratimas, vertinimas, komentarai, pastabos. Nuomonei būdingas subjektyvumas, jei netaikomas tiesos kriterijus, tačiau nuomonė turi būti paremta tikrovėje egzistuojančiais faktais, sąmoningai jų neiškraipant. Dėmesio, už nuomonės apie tam tikrus realius faktus ar įvykius paskleidimą, baudžiamoji atsakomybė pagal šią normą nekyla. Grįžkime prie nutarimo pareikšti įtarimus. Aš toliau cituoju. Moralinio savartino žemiausias sluoksnis, srūtžmogis, sruta žmogaus nuoplova, pragaro lerva. Nei vienas iš šitų žodžių, kurie yra nutarime pareikšti tyrimus, iš viso negali būti šmeištas. Iš principo tai net nėra įrodinėjimo dalykas, todėl kad visi šitie žodžiai yra nuomonė. Kitaip tariant, jeigu tu kalbi, kad žodžiai pragaro lerva yra šmeištas, tokiu atveju tu turi įrodinėti, kad žodžiai pragaro lerva yra faktas. Kad egzistuoja toks dalykas kaip pragaras, na ir Utenos prokurorai kartu su Utenos pareigūnais čia galės nustebinti pasaulį. Kaip jie tai įrodinės? Gal pragaro nuotraukos kažkokias pateiks ir panašiai? Ši šalis ritasi į pragarą. Tada jie turi paaiškinti, kas yra ta pragaro lerva, kaip tai įrodyti. Ir tada jie turi įrodyti, kad... Mončiauskas nėra pragaro lerva. Beje, net ir to neužteks, nes tam tikrais atvejais, pavyzdžiui, mes galime sakyti,
o tu žalty. Tai nereiškia, kad man reikės įrodinėti, jog asmuo, apie kurį aš pasakiau tu žalty, yra roplys. Jisai ne, jam nepakaks pasakyti, žiūrėkite, aš turiu dvi kojas, dvi rankas, reiškia, apie mane buvo paskleista tikrovės netitinkanti informacija. Visiškai akivaizdu, kad tai yra metafora ir visiškai akivaizdu, kad tai yra tiesiog mano nuomonė. Jeigu jūs manote, kad šita nuomonė jūs žaidžia, be abejo, jūs galite kreiptis į teismą ir tada teismas jau žiūrės, ar šita nuomonė yra pagrįsta faktais. Toliau mes galime keliauti prie Lietuvos aukščiausiojo teismo praktikos. Jūs matote 2020 metų Liepa gruodis. Na ir mus domina 24 puslapis, kiek aš pamenu. Taip, jis štai čia. Lietuvos aukščiausio teismo nutartis. 20 metų, lapkričio 20 diena. Lietuvos aukščiausio teismo civilinių bylų skyriaus teisėjų kolegija, kuri susideda iš teisėjų Gedimino Sagačio, Antano Simniškio ir Donato Šerno. Sprendžia klausimą. Teisinis ginčas yra tarp MG Baltico ir V.B. Na, turbūt daugelis jau suprato, kad kalba yra apie Vytautą Baką. Man pačiam su juo teko daug kalbėtis apie šitą bylą. Po šito aukščiausio teismo sprendimo MG Balticas pasidavė, na ir tiesiog pasirašė taikos sutartį su Vytautu Baku, atsitraukdamas. Na ir mes čia galime paskaityti vieną esminę citatą. Iš tikrųjų, tikrai daug čia yra visko, bet šita citata, kad jūsų neapkrautų, labai stipriai informacija yra esminė. Lietuvos aukščiausio teismo jurisprudencijoje išaiškinta, kad teisė į garbę ir orumą suprantama kaip asmens teisė reikalauti, jog viešoji nuomonė apie jį būtų formuojama, pabrėžiu, žinių atitinkančių tikruosius jo poelgius pagrindų ir moralinis vertinimas atitiktų tai, kaip jis tikroje vykdo įstatymų bendražmogiškos moralės normų reikalavimus. Aš atsiprašau, kad į pabaigą mes kalbam tokia sudėtinga teisinė kalba, bet patikėkite, tai yra svarbu. Nes jeigu štai tokia praktika paplistų, tai pusė Lietuvos turėtų teistumus. Kitaip tariant, aukščiausias teismas sako labai aiškiai, jeigu asmuo elgiasi amoraliai, pažeidinėja etiką, pažeidinėja nusistovėjusios moralės normas, daro nusikaltimus, jis negali tikėtis, kad jo vertinimas bus teigiamas. Jis negali prašyti, kad kažkas jį vertintų pagarbiai. Tai yra, šiuo atveju yra visiškai natūralu, kad žmonės piktinasi tokiu jo elgesiu. Na, pavyzdžiui, jeigu mes kalbame apie žodžius šūdo krūva, tai be abejo, jeigu tu kreipsies į kalbininką ir paklausi, ar šitie žodžiai turi neigiamą konotaciją, ar jie gali žeisti, atsakys taip, jie gali žeisti, bet viskas priklauso nuo konteksto. Jeigu tu pasakysi, kad rusų orkai, kurie Bučioje žudė senus žmones, vyrus, moteris ten, civilius asmenys metė į bendras kapavietės, prievartavo moteris, yra ne žmonės, o šūdo krūva, tai nepaisant to, kad tu pasakai išdėdžiančius žodžius, ta frazė jinai net nepriartėja prie to siaubo, ar ne prie tos tikrosios esmės, kas yra tie žmonės. Tai yra, šūdo krūva net nepalyginamai yra švelniau negu tai, kuo būtų galima pavadinti štai šitos veikėjus, štai šitos nusikaltelius, bet mes net neturime galbūt tinkamų žodžių savo žodyne, kad galėtume tai įvardinti. Ir tada būtent žmonės, kurie turi platesnį žodyną, kurie yra, vat, kaip Ilzė Butkutė, ne vieną knygą parašė, ar ne, jinai ten turi kultūros kūrėjo status ir panašiai, jo žodynas yra platesnis, jinai pasitelkia tam tikras metaforas. Na, pavyzdžiui, man net į galvą galbūt neteitų kalbėti apie moralinio savartino ten žemesnį sluoksnį, arba kalbėti apie pragaro lervą ar panašiai. Bet jinai tokiu būdu formuluoja savo jausmus. Kaip tu aiškinsies baudžiamojoje byloje, ar asmuo yra genijus ar ne? Bendrai, šitas žodis išimtas iš konteksto, jis iš viso jokios neigiamos konotacijos neturi. Jeigu tu kažkam pasakai, kad jis yra genijus, greičiausiai tu žmogaus tikrai neįžeisi. Klausimas, kaip tu, pavyzdžiui, aiškinsias sąvoką moralinę gangreną? Kas tai iš viso yra, jeigu ne nuomonė? Vienintelis dalykas, į kurį mes galime atkreipti dėmesį, kalbant apie Ernestą Mančiauską, tai yra iš tikrųjų teiginys 14 kartų teistas. Ir šitas teiginys yra paimtas iš šio LRT LT teksto 23 metų, gegužės 23 diena. Šernams luptos iltis, pjudytos kiaulės ir laukiniai gyvūnai. Teisme 7 vyrų žiaurumo byla, tarp jų ir Radviliškio politikas. Jūs matote, daugiau negu 1500 reakcijų Facebook'e, tai yra iš tikrųjų straipsnis, kuris sukėlė didžiulį ažiotažą. Cituoju, Vyriausiosios rinkimų komisijos duomenimis, dalyvaudamas 23 metų savivaldos rinkimuose, Mončiauskas nurodė turintis 14 teistumų, tarp kurių vagystės, bendrininkavimas ir bendrininkų rūšis. Visi išvardinti teistumai išnykė ar panaikinti 2006 metais. Čia iš tikrųjų įsivėlė klaida, bet čia negali būti jokių pretenzijų Ilzei Butkutei dėl to, kad jinai rėmėsi nacionalinio transliuotojo portalu
LRT.lt, aišku, jinai tą informaciją perskaitė ir tiesiog ją pakartojo. Šiuo atveju kas atsitiko? Tai yra LRT.lt žurnalistė neįsigilino, kuo skiriasi teistumai nuo nusikalstamų veikų. Štai čia yra įspūdinga Ernesto Mončiausko anketa Lietuvos Respublikos Vyriausiosios rinkimų komisijos tinklalapyje. Na ir čia išvardinta aibė nusikaltimų, jūs matote, pavyzdžiui, Baudžiamojo kodekso 178 straipsnio pirma dalis, toliau mes galime važiuoti vėlgi ta pati pirma dalis, čia jau 178 straipsnio ketvirta dalis ir atrodo, kad tai yra skirtingi teistumai, bet teistumas yra vienas, tiesiog nusikaltimų daug. 178 straipsnis Baudžiamojo kodekso yra vagystė, kiek aš pamenu, kalba yra apie 7 vagystės, na čia kaip su Šviniumi, kai jisai pirmą kartą keliauja už grotų ir tą vienintelį kartą, pirmas jo teistumas atsiranda, jam inkriminuojami 35 nusikaltimai skirtingi. Įrodoma tik tai maža dalis. Na pavyzdžiui, jisai keliauja už grotų už tai, kad neteisėtai laikė šaunamąjį ginklą ir už tai, kad grasino nužudyti liudininką. Tai yra 2 skirtingi nusikaltimai, bet teistumas yra tik vienas. Ir kalbant apie Mončiauską, situacija yra lygiai ta pati, bet aš noriu paklausti, kaip jums atrodo, na pavyzdžiui, yra politikas, kuris visą gyvenimą turi puikią reputaciją ir kai išeina į pensiją, ten nežinau, 65 ar 70, staiga paaiškėja, kad jisai visą gyvenimą buvo nusikaltėlis. Jis ėmė kyšius, jisai vogė, galbūt jisai žmonės žudė. Ar rinkėjams šiuo atveju svarbu, kad jisai bus vieną kartą teistas, pavyzdžiui, iki gyvos galvos, ar vis dėlto svarbu, kiek jisai darė nusikaltimų ir kada tai? Man atrodo, kad tai, jog žurnalistai suklydo, čia yra labai menka klaida. Jinai reputacijai tikrai labai stipriai nekenkia, nes mes vis tiek kalbame apie daug epizodų ir mes kalbame apie padarytus nusikaltimus. Sakyti, kad dėl žurnalistų arba dėl štai Ilzės Butkutės kaltės suprastėjo Mončiausko reputacija yra absurdas. Jo reputacija yra prasta dėl to, kad jisai vogė. Paskutinį kartą grįžkime prie pareikštų įtarimų, nes čia kalba yra ir apie Ernesto Mončiausko žmoną. Ir čia 2 frazės. Prokurorams pasirodė kaip šmeištas, dėl ko yra pareikšti įtarimai, jos yra tokios. Gal galimai iškrypėlio žmona Lina Mončiauskinė viską žino, toleruoja ir teisina klaustukas. Gal net sveikina tokius vyrelio pomėgius klaustukas. Ar gal ir pati prisideda klaustukas. Jei ji žinojo, ji buvo bendrininkė. Čia yra viena frazė ir antra frazė, kuri prokurorams užkliuvo, dar rašo, kad šis genijus kažkur įbruko dirbti trečią žmoną. Klausimo forma pateiktas teiginys, jeigu mes kalbam apie kažkokius įrodomus faktus, gali būti šmeištas. Bet šiuo atveju mes kalbame apie tai, kad klausimai yra pateikti apie padarytą nusikaltimą. Klausimas yra, ar žmona žinojo apie vyro daromus nusikaltimus. Taip pat yra panaudotas žodis iškrypėlis. Atsiverčiame tinklalapį žodynas.lt ir pasižiūrime žodį iškrypti. Čia yra 3 nurodytos reikšmės. Pasidaryti kreivam, na pavyzdžiui, durys iškrypusios, pasukti į šalį, pavyzdžiui, iškrypti nuo kelio, na ir 3 reikšmė. Tai yra prastėti skliausteliuose, moraliai pašlyti. Tai ar mes, visuomenė, turim teisę iškrypėliu vadinti žmogų, kuris sukelia fizinį skausmą gyvūnui, kuris už tai yra nuteisiamas, kuris juokiasi raudamas gyvam šernui iltis. Ar mes galime sakyti, kad tai yra moraliai prastėjantis žmogus? Man atrodo, kad tai yra visiškai savame suprantama, lygiai taip pat, kaip, pavyzdžiui, mes šnekamojo kalboje galime sakyti, kad tai yra sadizmas, nes mes tai suvokiam kaip žodį, kuris reiškia pasitenkinimą gaunamą kankinti kitą. Aišku, medikai gali labai giliai analizuoti ir aiškintis, ar žmogus ten turi kokį nors psichologinių sutrikimų ir taip toliau, bet dar kartą mes kalbam apie šnekamąją kalbą, mes kalbame apie žodžius, kurie yra žodinė, kuriuos mes naudojame buityje ir visiškai suprantama, ką mes turime galvoje. Kas tai sugalvojo yra nesveikas sadistas. Ir paskutinis Ilzės Butkutės teiginys, kurį Utenos prokurorai vertina kaip šmeištą, yra praktiškai pažodžiui paimtas iš šitos Radviliškio krašto publikacijos. Demokratų sąjungos vardan Lietuvos Radviliškio skyriuje durnių laivas. Publikacija yra parašyta 23 metų Liepos 21 dieną. Na ir čia yra įžangoje nurodoma, kad Ernestas Mončiauskas turi žmoną Liną Mončiauskinę, kuri anksčiau buvo Lina Juozapaitytė, tai yra Vytauto Juozapaičio dukterėčia. Viso teksto neskaitysiu, tačiau tik tai jo dalį, kuri pavadinta partijos skyrius šeiminė ranga. Belieka užjausti Demokratų sąjungos Radviliškio skyriaus narius, pasirinkusius neteisingai. Iš pradžių prie Demokratų sąjungos Radviliškio skyriaus vairo stojo pirmininkas Ernestas Mončiauskas ir bet kokią kainą po rinkimų stengiasi į vicemero postą pasodinti savo sutuoktinę, Liną Mončiauskinę. Dėl tokio didelio noro pats nenusišalino nuo balsavimo keliant vicemero kandidatūrą. Mes čia kalbame iš esmės apie nepotizmą ir apie viešųjų privačių interesų derinimą.
tuo sukeldamas didelį partijos narių pasipiktinimą. Nuo tada radviliškiečiai pradėjo šaipytis iš jos skyriaus ir jį vadinti vardan žmonos. Turbūt viskas tuo ir pasakyta, kokiu tikslu skyrius buvo sukurtas. Mončiauskų šeima norėjo užsitikrinti postus rajono valdžios viršūnėje, o tuo pačiu ir pasiturinti gyvenimą. Ir tai tik skandalo pradžia. Ernestą Mončiauską, teisiant už žiaurų elgesį su gyvūnais, šis skyriaus vaira perdavė savo žmonai. Na, kaip perdodamos pareigybės ar akcijos šeimos valdomoje akcinėje bendrovėje. Taip partijos vairas liko Mončiauskų šeimos rankose. Tuo daugelis skyriaus narių buvo nepatenkinti ir žmonės pradėjo rašyti prašymus išstoti iš šeimai priklausančio partijos skyriaus. Paprastai tariant, mes kalbame apie viešus asmenis, mes kalbame apie viešus reikalus, apie nepotizmą didžiulius ilgus straipsnius rašo vietinė žiniasklaida, na ir Ilzė Butkutė tiesiog vienu sakiniu pakartoja tai, ką skaitė. Ir šiuo atveju jinai yra traukiama baudžiamojon atsakomybėn, jai yra pareiškiami įtarimai, areštuojamas turtas, jei uždraudžiama palikti Lietuvą. Ar jums tai atrodo adekvatu? Beje, Mončiausko žmona buvo pašalinta iš Demokratų partijos. Prieš jus yra Vilniaus miesto apylinkės teismo nutartis. Šių metų vasario 21 dieną priimta teisėja Aušra Mazaliauskinė, na ir čia kalba apie ieškovę Liną Mončiauskinę. Kitaip tariant, Lina Mončiauskinė kreipėsi į teismą prašydama panaikinti Demokratų sąjungos vardan Lietuvos valdybos sprendimą pašalinti ją iš partijos. Visko neskaitysiu, vėlgi ilgas sprendimas, rekvizitus matote, galite susirasti, tai net nėra labai įdomu, bet teismo sprendimas yra labai trumpas ir labai aiškus – ieškinį atmesti. Beje, kai aš rašinėjau šį epizodą, Vilniuje vyksta trijų jūrų vadovų susitikimas, tai yra aukščiausio lygo diplomatinis susitikimas, jame taip pat dalyvauja ir Lietuvos eurokomisaras Virginijus Sinkevičius. Na ir aš pasinaudojau progą, paklausiau jo, ką jisai mano apie šią situaciją. Tu pats esi politikas, pasakyk man, ar būna situacijų, kai tu sulauki kritikos? Pavyzdžiui, ar būna situacijų, kai tu atsidarai kokias nors ten Facebook spam folderį ir tau parašo kas nors kokį piktą žinutę ir tau sugadina nuotaiką visai dienai? Aš nepriimu to asmeniškai, bet aš esu gavęs įvairiausių žinučių. Dėl kažkam nepatiko, ką tu pasakėjai. Kažkam nepatinka netgi, kaip tu atrodai. Bet aš puikiai suprantu, kad nu, tai yra žmonių tokia nuotaika tuo metu galbūt buvo. Jie manęs asmeniškai nepažįsta. Ir tai nėra paremta kažkokiu tai tokiu faktu, ar kad aš padaryčiau kažką ne taip, kurie turėtų pagrindo dėl to pykti. Mano pasirinktų marškinių spalva nu, neturėtų jų erzinti, bet yra žmonių, kurie dėl to pyksta. Tai aš to nepriimu kažkaip tai asmeniškai, aš suprantu, kad tai yra politiko kasdienybė. Jeigu tai būtų, kad tau kaip politikui tektų susidurti, štai tave kas nors pavadintų, pavyzdžiui, genijumi arba kvailiu, arba kažkas parašytų, kaip buvo šiuo atveju parašyta, moralinis iškrypelis, bet šiuo atveju buvo tai parašyta kontekste būtent gyvūno kankinimo. Ar tu tą žmogų duotum į teismą ir siektum, kad jisai būtų gautų teistumą, negalėtų išvykti iš šalies, būtų jo turtas areštuotas ar panašiai? Ne, tai aišku, kad aš to nedaryčiau ir net man tokia mintis neteitų, bet man labiausiai gaila, kad mūsų teisėsaugos institucijos, jos eina tą ekstra žingsnį, užsako ekspertizę žodžio genijus ir panašiai. Visą tai kainuoja mokesčių mokėtojų pinigus, tai nėra tik tai šiaip kažkokios procedūros, kai tuo pat metu mes žinome, koks yra apkrovimas tų pačių teismų, prokuratūrų, kokie yra nepakankami atlyginimai. Tai nu, jau vien šitas faktas man kelia labai labai neigiamus jausmus. Manyčiau, tame nemaža tiesos. Aišku, kad mes esam bendruomenė, kuri netoleruoja tokio elgesio, ir buvo priimti atitinkami sprendimai, bet visa tai irgi pasibaigė labai panašiai. Partija taip pat ir tie sprendimai buvo paduoti į teismą, bet teismą partija laimėjo. Tą pretenziją teismas atmetė. Bet panašu, kad nu, tokia praktika yra persekioti tuos, kurių sprendimai nepatiko, nuomonė nepatiko, tai nėra nauja. Tiem žmonėm. Aišku, mes, kaip ir minėjau, padėsime Ilzei Butkutei,
Man bus labai įdomu išgirsti teismuose argumentus, kokiu būdu galima štai taip kvalifikuoti šmeištą, pareikšti įtarimus už nuomonę. Na, aš nebenoriu kartotis. Man gaila tik tai vieno dalyko. Mes kalbam apie mokesčių mokėtojų pinigus, mes kalbame apie bylą, kur aš būsiu kitoje pusėje nei pareigūnai, nei valstybės institucijos. Ir čia yra klausimas aukštesnių grandžių pareigūnam, na, pavyzdžiui, generaliniai prokuratūrai. Jeigu jūs matote šitą situaciją, turint galvoje, kad yra praleisti terminai, turint galvoje, kad vėlgi kvalifikuojant bylą, pateikiant įtarimus, yra labai daug klausimų, kurie yra pagrįsti, kurie prieštarauja aukščiausio teismo praktikai, kurie tiesiog prieštarauja teisės normom, nes tu negali kaip šmeištą kvalifikuoti asmens nuomonės, galbūt yra prasmė pasižiūrėti, kas vyksta Utenoje, kas vyksta Panevėžio apygardos prokuratūroje. Na, galbūt nėra prasmė eiti į teismą, kai tu žinai, kad ta byla vis tiek subirės su visais reputaciniais nuostoliais ir su visais finansiniais nuostoliais. Bet vėlgi, tai aišku yra prokuratūros klausimas, jeigu jie mano, kad kaltinimai yra rimti, pagrįsti, kad reikia persekioti žmogų, kuris kritikavo nusikaltelį, aišku, mes galime eiti ir visą tą kelią, kaip ir su Šviniumi, nukeliauti. Aš manau, kad Mončiauskų šeima tikrai pasidžiaugs. Su jais eiti į teismą aš neturiu absoliučiai jokių problemų. Nebejoju, kad tai yra žmonės, kurie ir dėl šio epizodo gali kreiptis į teismą. Tokiu atveju mes padarysime viską, kad bylą laimėtume. Negalima nusileisti žmonėm, kurie tokiu būdu spaudžia, nes jeigu duosi kelią štai tokiem veikėjam, tai labai greitai padorių žmonių tame kelyje tiesiog nebeliks. Ten liks tik tokie teisti ne kartą vagys, sadistai, kurie kankina gyvūnus, nors pasirodo, kad vėlgi pareigūnų, Utenos pareigūnų nuomonė žodis sadistas yra šmeištas ir už tai tu gali būti patrauktas baudžiamojon atsakomybėn, kai kalbi apie asmenį, kuris kankino gyvūną ir už tai yra nuteistas. Tai yra tiesiog absurdas. Ir tas absurdas, jisai turi būti taisomas. Aš labai didžiuojuos, kad esu šalia tokių žmonių, kurių pasitikėjimo, atsidavimo ir bendradarbiavimo aš galiu jaust, kad esu ne tik naudinga valstybei, bet svarbiausia jos žmonėms. Aš manau, gerai, kad žmonės kalba apie tokius dalykus, gerai, kad vyksta dialogas. Labai teisingai, labai gerai. Iš tikrųjų, man nelabai įdomu yra, kas ten vyksta, bet korupcija blogai yra. Vagis, komunistai, pideraisai. Todėl, kad šitie brūzai tik tai užsiema visokiam korupcijom, visko užsiema, o koks pienas, kiek kainuoja pienas. Lietuva bus laisva. Opa! Galiu pasakyti. Andrėlį! Nuodėmių mieste pasuk ten, kur reikia. Ir rasi bet ką. Na ir visai pabaigai, kaip visada, aš esu dėkingas visiems, kurie prenumeruoja šitą kanalą, kurie parašo komentarus, kurie paspaudžia patinka. Ačiū labai patronam, kurių dėka mes galime išsilaikyti. Ir aš primenu, kad iki gegužės pirmos, deklaruodami savo pajamas, jūs galite skirti dalį gyventojų pajamų mokesčio viešai įstaigai. Tiesa yra svarbu. Pasiguglinkite, rasite visus rekvizitus. Arba pasižiūrėkite į pridėtą komentarą arba informaciją šio video aprašyme. Mes ten viską pridėsime ir mes būsime labai dėkingi. Primenu, kad jūs galite skirti keliem paramos gavėjams savo paramą. Tai kuo daugiau organizacijų jūs paremsite, tuo ir jūs geriau jausitės ir tuo daugiau žmonių jūsų gerumą pajaus. Tu vienas. Visiškai vienas. Mes čia! Visi nusiraminkite, mes jau čia. Pastiprinimas jau čia! Ačiū labai, kad žiūrėjote, mes pasimatysime kitą savaitę ir visiškai paskutinis dalykas, kurį palieku ištikimiausiam žiūrovam, jau nebežinau, kur jį įtarpti, pamiršau paminėti anksčiau, man atrodo, kad yra labai simboliška ir labai ironiška. Tai yra nuteistas už tai, kad kankino šerną jam gyvam raudamas ir kirpdamas iltis, Erikas Mončiauskas priklausė medžiotojų klubui, kuris vadinasi Šerno iltis. Keulė. Vienintelis gyvūnas, kuriam orgazmas trunka 30 minučių. Jūs kažko norėjot? Pusvalandį. Klausykit, kam čia šitas spektaklis? Iš viso, prie ko čia tos keulės? Kinza. Kas? Ir kam jie gadina keulieną su sušikta kinza? Aš nežinau. Kada susitikimas su mėsininku? Velniop viską. Eime į teismą.